Tas visiems susirinkusiems ir mus stebintiems per ekranus. Premjerė šiandien kartu su užsienio reikalų ministru, nes ministras vakar grįžo iš užsienio reikalų tarybos, tai tikrai turės ką pasakyti. Pradedam nuo premjerės. Taip, tai laba diena visiems. Kažkokių ypatingų naujienų, įvykių ar kažkokių nesusipratimų ar netikėtumų Lietuvoje nėra įvykę. Ir vienintelis dalykas, į kurį galbūt norėčiau atkreipti dėmesį, yra susijęs su tuo, į ką jau bandžiau atkreipti dėmesį anksčiau ne vieną kartą. Tai yra į tai, kad mums ypatingai svarbu šiuo metu viduje šalies laikytis rimties ir visais būdais vengti kažkokių provokacijų ar kažkokių nesusipratimų, kurie galėtų būti išnaudoti Kremliaus propagandai. Tai matyt, kad pastebėjote, jog vakar taip ir buvo padaryta ir buvo tam tikrų pareiškimų iš užsienio reikalų ministerijos atstovės. Tai tikrai komentuoti jų, matyt, kad nėra labai didelės vertės, bet tiesiog norėčiau atkreipti dėmesį dar kartą visų mūsų piliečių, bendrapiliečių, visų tų žmonių, kurie yra neabejingi tam, kas vyksta Ukrainoje, neabejingi ir pagalbai, ir paramai įvairiomis formomis, kad visas pastangas reikia dėti, jog niekas, ką mes darome, nebūtų lengvas grobis Kremliaus propagandistams. Tai vėlgi, be jokios abejonės, čia yra didelė padidėjusi rizika kažkokių provokacijų ir kažkokių galbūt ir tyčinių veiksmų, bandant galbūt žmonės į kažką įvelti, įtraukti. Tai būkite labai atsargus, visi tie, kurie žinote, dėl ko esate, dėl ko kažką darote, tiesiog elkitės pagal įstatymus ir nesudarykite vados, tai papildomai kažkaip išnaudoti Kremliaus propagandai. Tai aš iš savo pusės kažkokių šiandien didelių naujienų neturiu, nes naujienas, kurios buvo susijusios su krašto apsauga, pristačiau vakar ir taip pat rytoj planuoju susitikti su frakcijų vadovais po jo. Tikiuosi, kad galėsiu pakomentuoti rezultatus, o dabar turbūt Gabrieliaus paprašyčiau iš susitikimų šiek tiek pareferuoti. Sveiki, gyvi, labą rytą. Tai praeitą penktadienį buvo du svarbus posėdžiai – NATO ministrų taryba ir Europos Sąjungos užsienio reikalų ministrų taryba. Tai turbūt pagrindinės žinutės, kurios skiriasi nuo prieš tai buvusių susitikimų, arba kur mes matome reikšmingą pokytį, tai sakyčiau, kad NATO vadovybėje jau ir viešai komunikuojama yra besikeičiantis požiūris į Baltijos šalių saugumą, pereinama nuo to, kas vadinama atgrasimo strategija į gynybos strategiją, šiuo metu yra derinami planai, kaip tai konkrečiai turėtų būti. Taip pat jau ir Lietuvos institucijos teikia realius pasiūlymus ir kaip, kur mes matome, koks mūsų yra gynybos poreikis pas didžiausias. Tai turbūt sunku dabar man pasakyti, 5 metus, galbūt ilgiau mes esame apie tos poreikius kalbėję ir anksčiau. Ir panašu, kad įvykiai, kurie mūsų visus čia dabar sutelkė, jie padės ir sustiprinti Baltijos šalių gynybą. Dėl Europos Sąjungos ministrų tarybos, tai taryba sprendimų formalių nepriėmė šį kartą, tačiau pasikeitėme nuomonėmis dėl kitų veiksmų, kokių reikėtų toliau imtis. Tai pagrindinis turbūt punktas yra tai, kad praktiškai visi yra sutarę, kad yra derinamas naujas sankcijų paketas, kuris apimtų tiek ir papildomas pavardas, tiek ir tam tikrus sektorius. Ir taip pat įmonės netmetama galimybės, kad gali būti plečiamas ir bankų sąrašas, kurie yra atjungti nuo SWIFT sistemos. Sąrašo, viso sankcijų sąrašo apimtis dar nėra aiškiai, jinai paaiškėjo tuomet, kai jau tos darybos tarp valstybių jos šiek tiek baigėsi, bet aišku, kad politinė valia judėti toliau tikrai egzistuoja. Klauskite, prašau. Eglė Šepetytė, TV3 žinios, susiminėt ministrę apie Baltijos šalių, kad požiūrės į Baltijos šalių gynybą pasikeitė, tai ko Lietuva dabar gali tikėtis? Ar yra kažko konkretesnio? Na, turbūt esminis vertinimo pokytis yra tuomet, kai
iki dabar mes vertiname, kad užtenka Lietuvai atgrasymo strategijos, kitaip tariant, joks agresyvus tarptautinis veikėjas nemėgins kokiu nors būdu patikrinti NATO vienybės, dėl to, kad supranta, kad atsakas tikrai bus ir penktas straipsnis jisai galioja. Dabar, kai jeigu mes perėdame strategiškai prie nuo atgrasymo į gynybos stadiją, tai reiškia, laikas atsakui yra trumpinamas. Tai reiškia, kad taip tariant, kad jeigu dabar kas nors bandytų kažką tai patikrinti NATO atsaką, tai tas atsakas būtų labai greitas ir labai aiškus. Dabar perinam prie to. Ir čia yra skirtingi elementai, taktinius dalykus aš turbūt nesileisiu, čia ko gero krašto apsaugos ministras geriau ar premjerė pakomentuotų, bet yra aiškus elementai, kuriuose tas pastiprinimas turi būti. Ir aš atkreipčiau dėmesį dar į tai, kad kalbam apie tokį vidutinio laikotarpio galbūt požiūrį ir strategiją, bet daug dalykų vyksta čia ir dabar. Ir vakar ministras pristatė pakankamai išsamiai visą tą papildymą, kurį mes, bet ne tik mes, bet ir visas regionas, kadangi mes negalim žiūrėti į Baltijos šalių apginamumą tik tai iš Lietuvos pozicijų, bet turim vertinti visas tris Baltijos valstybės ir pajėgos ten dislokuojamos pagal kariškių vertinimą, kur efektyviausia kokias pajėgas priskirti ir dislokuoti. Tai daug dalykų matome jau dabar. Tai, kad ir pats požiūris pasikeitė, tai yra turbūt toks jau ilgajam laikotarpiu labai, labai svarbus dalykas planuojant ateitį, bet šiandien šiuo momentu tikrai daug dalykų, daug sustiprinimo, daug pastiprinimo jaučiame, matome praktiškai kiekvieną dieną. Milda Šeputytė iš Bloombergo, klausimas ministrui. Sakykit, kaip jūs manot, kaip greitai bus galima sutarti dėl kito sankcijų paketo, ar čia mes kalbame apie dienas ar savaitės, ir ar matote, jog būtų sutarimas dėl sankcijų energetikos sektoriui? Nenoriu sudaryti kokių nors nepagristų lūkesčių. Turiu vilties, kad tai bus greitai, bet derinimo procesai jau užtrunka, ypatingai kadangi mes tos, sakyčiau, akivaizdžiausius taikinius jau esame susankcionavę, tai dabar diskusija dėl kiekvieno naujo, jinai yra sudėtingesnė. Svarbus elementas yra G7 vaidmuo, tame formate irgi atskiros diskusijos dar paralelinės vyksta dėl sankcijų. Ir pavyzdžiui, Kanados žingsniai dėl naftos sankcionavimo arba atsisakymo, kitaip tariant, naftos importo iš Rusijos, yra labai stiprus signalas, kad tarp G7 jau atsiranda irgi taip pat konsensuso paieška, būtent einant į iškastinių industrijų importą. Per diskusijas tai buvo naudojama kaip argumentas, kad jau mes esame pirmus žingsnius pažengę ir galima eiti tolyn. Turiu žinių, kad Europos komisija yra pradėjusi ruošti tam tikrų sektorių atsisakymo, importo atsisakymo jau metmenis. Jau yra pradėti ruošti ir netgi viešumoje buvo informacijos pasiruošusios, kuri mano žiniomis yra teisinga. Ministre, gal kaip įvertintumėt vakar Ukrainoje situaciją, turėjo būti evakuacija iš Mariupolio, bet ji buvo nutraukta dėl apšaudimų, kaip tai galima apibūdinti? Bet sunku vertinti taktinę ir labai greit besikeičiančią informaciją. Aš manau, kad pasitikėjimo agresoriumi mes turime labai mažai ir jo žingsnius vertame dažnai galbūt kaip ir tam tikrą operacinę dalį arba informacinę operacinę dalį. Ir tikėtis, kad užpuolęs ir jau daugiau kaip savaitę bombarduojantis ir civilinius taikinius agresorius staiga laikysi savo duoto žodžio. Rusija sulaužė viską, visus savo įsipareigojimus, kurios turėjo. Dėl tokio pobūdžio, ar tai būtų humanitariniai koridoriai, ar žaliosios zonos, ar saugiosios zonos, ar aplink civilinius rajonus, ar aplink atominės elektrinės, jie dažniausiai yra įtvirtinami daugiašalių formatų. Kitaip tariant, mano nuomonė, kur yra pirmiausia, tai turi būti pradedama jungtinėse tautose. Ir Baltijos valstybių, Lietuvos iniciatyva, Baltijos valstybės kreipėsi į saugumo tarybą, kreipimasis buvo padarytas vakar, ir mes kreipėmės įtraukti klausimą darbotvarkę būtent dėl humanitarinių koridorių, jau saugumo tarybos garantuotų, bei apsaugos zonų aplink atominės elektrinės.
Jeigu dar turite klausimą. Dar vieną klausimą turiu. Ministrė, vakar informacija pasirodė dėl Lenkijos ir Jungtinių valstijų, kad galimai perduotų naikintuvus. Gal turite informacijos, ar teisinga tai yra žinios? Net jei ir turėčiau, ko gero nebūtų išmintinga labai plačiai komentuoti. Ačiū. Geros dienos visiems.